išėmus iš konteksto gali pagalvot, kad koks eurofederalistinių pažiūrų politikas pakalbėjo, o gaunasi šiek tiek kitaip. Tai tokių niuansų yra šiek tiek daug. Man atrodo, na, jie irgi darė įtaką, viskai ir vokiečių, prancūzų kalba nemažai skaitydavo, ir literatūra. Galbūt, tai va, į tą klausimą aš čia paskutinį bandžiau, kodėl visgi smerkė tie mokesčiai ir tikėjosi juos suaudinti. O va šitą vietą dar reikia tirti, nes kiek pačios, va, na, iki tol kontaktų su japonais, pačios viršūnėlės, nes mano galva, tai jie uždegė žalią šviesą, tarsi jau elitas prisibijojo kažką daryti, prisibijojo iš tikrųjų vokiečių, sovietų, stengiasi kaip įmanoma būti neutralus, na, va, tas Smetonos neutralumo principas, bet taip palaikė nejučiomis, kad va, būtų gerai, kad žinojo tą gelbėjimą žydų. Ir kitas dalykas yra va, tas na, pastebėjimai apie konsulato darbuotojus, kad aišku, čia dar reikėtų pasigilinti, bet buvo iškelta teorija, kad atidarytas konsulatas Vilniuje, na, ką buvo labai skaudžiai sureaguoti, kad tarsi Vilniaus žadėjimas, ir to konsulato darbuotojai irgi išdavė vizas pirmiausia tiek žydams, tiek lenkams dar į Lietuvą atvykti. Tai jeigu šitaip žiūrint, tai tas požiūris vėl kitoks pasirodo. Ir net kita aplinka, galbūt mes kartais jų tas tekstus atskiriam, jie pasigavo tą vokišką būtent žydų ir bolševikų su lyginimą, bet dar kartais matosi toksai bandymas kirstyti. Vat irgi ir tų pačių žydų kaip visuomenė yra nevienareišiškai. Jie gal juos labai skirsto, bet dar mato, kad yra, sakykime, visionistai tie patys, yra tikintys, kurie nebus komunistai, prieš juos kaip pačius represijų įmas ir, na, kaip ir pas Simonas Relsovas gerai atskirti, jų tikslas yra pasitraukti, ar ne, kol dar gali, nes sovietai juos įkalins. O kas gali žinoti, vokiečiai kituo metu nei žudo, nei tokių represijų nevykdo, taigi tas pats Timotis Snaideris buvo pastebėjęs, kad realiai represijų mastai skyrėsi 10 kartų iki karo pradžios. Tai, kad nuotaikos yra prastos, žino. Kitas dar man įdomus buvo, vat, ir profesoriaus Žiedelio toks pastebėjimas, kad ta pati sovietų valdžia stengiasi nuslėpti vokiečių antisemitizmo pasireiškimą dėl tos draugystės irgi, vat, neinformuoti. Tačiau 40 metų ta situacija, kad man šiandien šitas žinias iš karto po Lietuvos okupacijos. Tai galbūt irgi jau faktorius svarbesnis susijęs, kad pat bėga žmonės, na, per savo kanalus kažkaip sužinoja. Tai vat šitoje vietoje dar gal dar yra, manau, tikrai daug ką daryti. Na, žinau, ar atsakiau, bet iš dalies, aš tik labai plačiai, bet biškį tapo, kad grįžtų prie to klausimo. Gal dar kas? Ar tam būtų klausimas? Gal dar vienas kitas apie šiek tiek aktyvesnį temą, apie Smetoną ir jo tą Lietuvos politiką. Kodėl tas buvo neutralumas? Aš manau, kad iš to metų situacijos sistemiškai reikėjo Smetonai ir jo politiką su Vokietija kažkokį suartėjimą padaryti. Kad kokia buvo situacija? Gal kas nesiplėsti tiesiog labai trumpai, aš savo kaip nuomonę išdėstu, čia jau kiekvienas turėjo savo, bet mano galva tiesiog Smetoną žiūrint, jisai nacionalsocializmas tokia forma, galbūt itališkas fašizmas jam kažkaip ir galėjo atrodyti dar tos padarumo ribos, bet jau nacionalsocializmas, ypač vokiškas, ypač jisai kis istoriją žinojo, kryžuočius skaitydavo ir apie Bismarkas, kaip, sakykime, nutautino. Ir tie argumentai galėjo jam būti svarbus. O tas pasisakymas, kad rusai sunaikins valstybę, vokiečiai tautą, tas bijojimas, kad kitas palyginimas, kad vat, nutautėjimas įvyks, nes vokiečiai labai greit nutautino Klaipėdos krašte, tos lietuvninkus, man atrodo, Smetonai tas veikia kaip stiprus argumentas. Kitas dalykas, jis irgi buvo vis tiek linkęs kažkiek paisyti tos tarptautinės bendruomenės nuotaikų, į jas atsižvelgti. Ir tai dėl to, manau, ir laikės neutralumo. Negalima sakyti, kad buvo kažkoks tai prosovietikas jokių būdų. Greičiau jam irgi imponavo vakarų valstybių poziciją. Kažkaip tikėjosi, kad gal ką neįdavo jam iškirpai, gal jau po to, sako Smetona, vis tikėjosi, kad Anglija ar Amerika kažkokius tokių būdų vietų išgelbės. Planas, kuris nesen
Galbūt Smetona buvo vėlgi jisai žmogus šiuo atveju žiūrėjo gan išvalgiai į tolimą ateitį, kad, sakykime, na, tikėjosi ir tarptautinės bendruomenės, kad jeigu Lietuva laikysis tam tikro neutralumo, tam tikros humaniškos politikos, galbūt jinai išliks tos tarptautinės bendruomenės atminti ir po daugelio metų iš vienos pusės, iš kitos pusės, jeigu jis manė, kad bolševikų režimas, kad ir yra labai ir krūvinas ir agresyvus, bet jis žiūrėjo jame, manau, tokį chaotiškumą ir kažkada Lietuva tarsi ir atsigaus. Na, tai jeigu taip žiūrėtume, galbūt Smetona buvo net pakankamai žvalgus. Dėkinčių klausimų, kad nematau, tai dar kartą dėkojom Simonui už jo paskaitą. Ir pabaigoje tiesiog noriu padėkoti jūsų dėmesį, priminti, kad paskaitų ciklas tęsiasi visus metus, tai dar laukia mūsų ateityje paskaitos ir tiesiog sekite informaciją. Dar sakyti, dėkui ir pranešėjų auditoriją.